Na ką, šitą video pradedu su dideliu, dideliu jauduliuku, nes šiandien tos rungtynės, kurias jeigu laimim patenkam į pusfinalį, nukautumėm Wolvesus, kurių realiai vienas startinio penketo žaidėjas pas juos uždirba daugiau už mūsų visą penketuką, tai čia būtų pergalė kosminė, negaliu pasakyti, ir įrodytumėm dar kartelį, jau karalius Mindaugo taurę įrodinėjom, čia įrodinėjom, kad ne pinigai žaidžia, o noras, noras, didelis noras ir tiek, tai šiaip galvoju iš viso nieko nefilmuot, bet nusprendžiau, jog irgi jum turiu parodyti, ką galvoju prieš rungtynės, ką galvoju po rungtynių, tikiuosi laimėsim ir galėsim švest kartu ir tada bus dar daugiau streamų video iš rungtynių, nes sezonas tęsis, nes nesinori pralaimėti. Dauguma komandos norėjo playoffuose žaisti, nes mes sezono metu du kartus jau jos nukalė. Tai čia, kad tie ekspertai išneka, oi atsitiktinumas, nifiga čia neatsitiktinumas. Mes sezoną jau du kartus iš trijų jos nukalėm. Dabar jau 1-0 pirmaujam ir paskutinį taškelį mes turim padėti, užbaigti jų sezoną, pratęs savo sezoną ir bus gerai. Ir man asmeniškai šitos rungtynės prieš Vilkus nėra tiesiog, kad Vilkai prieš Jonamą. Čia yra biškiai man asmeniškumų susijęs su daugeliu dalykų, tai ne, man Vilkai patinka, jų daromas darbas, viskas all good, bet aš pats motyvacijų atrandu, kaip įrodytas, kaip susikurti didesnę motyvaciją, tai man asmeniškai yra tokių dalykėlių, dėl kurių aš stengiuosi dar ir dar labiau, tai dabar važiuojam, kaip pastovi, kavukė prieš rungtynės, jis ir kalkiai sustojam kapučino, du tribitai, važiuojam į salę, ten pradedam apšilinėti, kas yra apšilimas, pats pagrindinis dalykas rungtynėse, reikia gerai šilt, kad pradėti rungtynės ir paskui įsivažiuot. Ir iš karto įmetu linką apačioj paleidę knygą, jau knygą, dar ir fizinės nėra, bet 24 gegužės bus jau fizinė knyga, tai gali dabar jau užsisakyti, įmetu į aprašymą. Ir ką, važiuojam Drioxtel, tikėkime, Vilkus paimsim, nes reikia. Vėl galim perrašyti Jonavos istoriją, vėl Hebra, karaliaus Mindaugo taurėj perrašėm Jonavos istoriją, dabar vėl galim perrašyti Jonavos istoriją. Važiuojam. Nors ir kaip sunku, čia tik viena diena laisva buvo, per kurią turėjom treniruoti vien rungtynės, aišku, sunku žaisti po 35 minutės, bet kai tokia motyvacija, visas nuovargis pasimiršta, viskas pasimiršta ir mes einam į aikštelę ir tikėkime sudaužysim. Ta prasme, atvirai labai tikiuosi, kad mes laimėsim, išeisim toliau ir paskui gal dar net dėl medalių pakovosim, o šiaip, manau, šiandien saldautas Jonavoj bus. Turėtų daug hebrų susirinkti, tai šiandien pakaisim. Jeigu, aš norėčiau, jeigu šiandien laimim, visi subėga į salę ir visi švenčiam, tai nieko, nusiteikimas maksimalus, važiuojam, kaip sakiau, geras apšilimas ir taktika paruošta, kur truputį pakeitėm, truputį kai ką patobulinam per vakar treniruoti ir tikėjimės bus gerai, tai tiesiai šoku į highlightų savo rungtynių ir palinkėkit sėkmės. Su jumis sveikinamės iš Jonavos ir sveikinamės iš bene laukiamiausių kol kas atkrintamųjų varžybų rungtynių. Jonavos Cbet ir Alytaus Wolves susitinka lygos ketvirtfinalyje ir čia po pirmųjų rungtynių į ringo kampą įspausta yra Alytaus ekipa. Kaskis vos pataiko į lanką, finalinė sirena, Virginijus Šeškus tėškia kaklaraštį į žemę. Edvinas Šeškus vandeniu laisto publiką. Mes ką tik stebėjome istoriją, ponios ir ponai. 80-75 Jonavos Cbet žengia į 2022-3 metų sezono BCF LKL pirmenybių pusfinalį. Kokios rungtynės, kokia serija ir kokia jų atomas. 80-75 ir 2-0 Jonavos Cbet siunčia namo Wolvesus. Arena skanduoja ačiū, ačiū, mes sakome ačiū, ačiū jums visiems uždėmesį, nukauna didelį. Ir dar kartą, tos istorijos autoris yra Virginijus Šeškus. Aplodismentai. Trūksta žodžių. Kažkas neįtikėtino.
aš jums sakiau, ką aš jums sakiau. Tai jau išmaudėm trenerius visus ir... Niekas negali padėti, čia jums. Jums toks vaizdas išrūbinės iš karto tiesiogiai, čia visi apsipatenginę viskas. Kainuogi vyrai bus jau nesumūsite. Vilkai nukalti, dabar eisiu, prisėsiu ramėjim. Tai aš jums paskutu vis, taip pat. Va ir irgi, LKL'as liūdė, ne man to. Opa, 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 juda, juda, robis, opa, opa. Bet lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, Cbet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.